Labai diena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė visiems. Ir klausimas, kaip vystysis toliau mūsų santykiai. Taigi, kortų prognozė tiems, kas turi antrąją pusę – draugą, mylimąjį, meilužį, vyrą, sugyventinį. Žiūrėsime tris variantus. Rinkitės pirmas, antras arba trečias. Dėsiu po tris kortas, kas vyksta dabar santykiuose, kas vyks netolimoje ateityje ir kas vyks tolimesnėje perspektyvoje. Pirmoji korta bus kaip indikatorius patikrinantis dabartinę situaciją ir ar jūsų intuicija neapgavo, ar jūs pasirinkote teisingąją poziciją. Taigi, atkreipkite dėmesį visada į pirmąją kortą, ar dabartinė situacija sutampa jūsų gyvenimiška situacija su pirmąją korta. Taigi, pradedu nuo pirmojo varianto. Ir kas pasirinkote pirmąją kortų kaladę? Kokie santykiai pas jūs yra dabar? Kokie bus netolimoj ateityje? Ir kokie bus tolimesniai perspektyvoj. Taigi, kokie santykiai yra dabar? Oi, dabar yra pas jūs įtampa santykiuose. Taigi, pirmas variantas yra tiems, kurie dabar konfliktuoja barniai. Galbūt esat susipykę, išsiskyrę, nemalonus bendravimas, nemalonus jausmas. Galbūt iš savo mylimojo gavote kažkokią tai visiškai netikėtą žinią, kas ardo santykius. Taigi, pirmoji pozicija tiems, kuriems dabar situacija yra itin nemaloni. Kas su jūsų santykiais bus netolimoj ateityje? Netolimoj ateityje arba gali būti šansas susitaikymui, arba tai gali būti, jeigu jau nesitaikysit, turto dalybos, buto dalybos, finansinis klausimas labai svarbus. Naujų šansų ieškojimas gali būti. Ir dar tolimesniai perspektyvai vis dėl to, kas iš to išeis. Ir vėl finansai. Finansai, vaikai, alimentai, kas turite vaikų, kas ypatingai šiuo metu esate ant skyrybų slenksčio, susipykę, net jeigu mėginsite taikytis, todėl toliau finansinis klausimas vėlgi bus svarbus, jeigu ir po šito barnio, kurį turite dabar, susitaikysite, tolimesnėje perspektyvoje bus labai toks ištisai iš jūsų galbūt pusės matavimas, ar tikrai energija cirkuliuoja vienodai, ar partneris tikrai jums duoda tiek, kiek jūs įdedate, kiek jūs tikite, kiek jūs norite. Ir finansinis klausimas labai aštrus. Toliau, paskui ką gali dabar būti, pavyzdžiui, jaunos poros, nebūtinai turinčios vaikų. Čia tinka ir tiems, kurie yra jauni, bet, pavyzdžiui, jau per ilgą laiką tęsiasi kažkokie neaiškus jau jūsų santykiai, jau norisi aukštesnio lygio, jau norisi kažko kito. Ir, pavyzdžiui, jūs gal spaudžiate savo vaikiną, na, gal jau padovanoti sužadėtuvių žiedą. Tai vat, kai kam, tas konfliktas, jeigu dėl to, gali išeiti į naudą, tas sužadėtuvių žiedas gali atsirasti, bet tai čia ne visiem, procentas čia nedidelis, todėl kad šiuo metu įtampa yra nemenka. O tolimesniai perspektyvai labai finansiniai, sakau, klausimai ypatingai svarbus. Tai va, kas gyvenate šeimoj? Labai svarbus bus pinigai, o kas vaikų dar neturite ir norite kartu gyventi, taigi jau naujas lygis taip pat aktualus ir svarbus. Ir jūs žiūrėkite finansinį klausimą. Dar vis dėlto vieną kortą padėsiu. Yra šansas kai kuriems šitoj situacijoj, kad viskas bus į gerą, kaipgi šita nemaloni situacija besiklostytų.
Jeigu santoka byra, vadinasi, taip turi būti, jeigu santykiai byra, taip turi būti, laiko tempti ir nebereikėtų. Viskas susidėlios taip, kaip turi būti. Todėl skubu nuraminti pirmąjį variantą, kad ir kaip šiandien sunku, viskas susidėlios taip, kaip turi būti. Antrasis variantas, antroji pozicija. Kokie jūsų santykiai yra dabar? Dabar jūsų santykiai gražus, romantiški, tinka tiems, kurių stadija tokia pasimatymų, susirašinėjimų, švieži pažintis. Kai kam tinka, kas ir planuojat vaikelį, laukiatės. Tai yra tokia graži kažko tai pradžia. Tai gali būti šeimos kartu gyvenimo pradžia, tai gali būti pažinties pradžia, tai gali būti iš vis tik susirašinėjimas ir tik užuomazgos pažinties pradžia. Taigi šiuo metu yra romantiški, gražus, nelabai gilus, bet gražus, malonus santykiai. Kas laukia netolimoj ateity? Taip pat romantika gilės, jei dar nebuvot susitikę, susitiksit, jei dar kažko nesuplanavot, suplanuosit, jei jis nebuvo atvykęs, tai atvyks. Žodžiu, toliau romantika netolimoj ateity tebesitėse. Kas tolimesnėje perspektyvoje? Tolimesnėje perspektyvoje planai apie santoką, arba jeigu jau esate santokoje, gražus, padorus santykiai. Žodžiu, čia kortą žiūriu ne visam gyvenimui, tačiau tendencija yra nebloga šitos santykius gan ilgai ir gražiai vystyti. Taigi sveikinu antrąjį variantą, kas pasirinkote. Santykiai gilės, gražės, gali pereiti prie santokos ir įsipareigojimų, kas dar esate nesusituokę. Kas gyvenate šeimoje, tai vadinasi ir toliau joje gyvensite ir mėginsite, na, kaip sako, kaip nustatyta mūsų protėvių, kaip nustatyta dorovės normų, taip mėginsite gražiai tos santykius ir toliau savo šeimoje kurti. Su tuo jūs ir sveikinu, to aš jums ir linkiu, kas pasirinkot antrą variantą ir kam antras variantas tiko. Taigi, trečiasis variantas, primenu, kad pirmoji korta parodys jūsų dabartinę situaciją, iš to suprasite, ar tai jūsų variantas. Taigi, kokie santykiai tarp jūsų dabar? Vertinate situaciją. Vertinimo situacija tai yra, kai jūs svarstote, ar partneris jums tinka, ar tikrai mes čia teisingų kelių einame. Ar jo charakterio bruožai mane ateity neerzins. Na, vertinimas įvairus, įvairiausias. Toliau, gali būti kai kam, kas labai jauni ir nebūtinai kiti jauni. Gali būti vyresni žmonės, kurie užsima kažkokiu tai naujų mokslų, naujais atradimais, specialybės pakeitimu. Taigi jūsų santykiai šiuo metu gali būti ir su praktiška puse. Pavyzdžiui, jūs abu su partneriu sprendžiate, kokį kelią pasirinkti, kad daugiau finansų turėti. Taip maždaug, jeigu tokia nuotaika tvyro jūsų poroje dabar, tai šita pozicija jums tinka. Beje, kai kurios poros gali galvoti, ar jums užtektų finansų, jeigu jūs sugalvotumėte turėti vaikelį. Tai va toks pakankamai praktinis vertinimas šiuo metu vyksta. Galbūt jūs kai kurie vertinate, o gal eisim gyventi kartu, ar mudviems užteks pinigų, kiek būtų nuomai, kiek būtų maistui, kiek pirkiniams, kaip čia viskas būtų. Tai va ir sakau, vertinimo stadija. Judu vertinate, ar tai vienas kita, ar situacija, prie kurios norite eiti. Kaip santykiai klostysis netolimoje ateity? Gali būti konfliktas. Tai atkreipiu jūsų dėmesį. Gali dėl kažko tai sukonfliktuoti. Gal susikirs kažkokie interesai. Gal vienas norėsit vieno, kitas norėsit kito. Gali kilti įtampa. Nesutarimas. Gali partneris dėl kažko tai labai supykti. O kas iš to gausis tolimesnį? Atsiras sunkumas.
Ir jūs, vat, matote, todėl jūs šiandieną ir vertinate. Vertinate su įtarimu, kad gali būti sunku. Ir iš tikrųjų sunkumų bus. Ir galų gale tolimesniai perspektyvoj, ar tai kažkas prisims atsakomybę kažkokią, arba kaip tik ta prisimta atsakomybė, ką jūs vat, įvertinsite, kad darysim dabar taip, po to kils nepasitenkinimas ir per didelė našta. Bus gaila ir santykius ardyti, bus gaila kažką keisti, bus gaila ir numesti, bus sunku ir toliau būti. Va tokia būsena bus toliau. Ypatingai, jeigu čia dar žiūrintieji esate kokiose nors meilės trikampiuose, tai vėlgi, ta našta, kuri jums nereikalinga, žinokite, vilksis kaip bagažas. Jeigu ten yra jūsų tas mylimasis neišsiskyręs, jeigu jisai ten turi vaikų, kur jūs vertinate, kaip paskirstyti pinigus, gali būti finansinė sunki našta. Gali būti nesusipratimų, gali būti per daug tų įsipareigojimų, kurių vykdyti nepavyks. Žodžiu, sunkumas yra ant širdies, kai kam sunkumas gali būti praktinis. Tai va, jeigu esat šiandien vertinimo stadijoje, tai galite užbėgti sunkiems įvykiams už akių ir dar kartą pervertinti, todėl kad yra tendencija padaryti klaidai, nes santykiai pakryps prastesnė linkme. Tai galbūt vertėtų nenuspręsti kažko tai kardinaliai dar šiandien, kad tų santykių nesugadinti. Pervertinkite dar kartą tai, ką sprendžiate šiandien. Taigi, baigdama visus apkabinu, linkiu šiandien jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro akys.